Sveiki, sudėmesio aktualių laidą Alfa Taškas, aš žurnalistas Rimvydas Paleckis ir šiandien studijos Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Sveiki. Labadiena. Žiūrėkit, ką tik atėjo žinia, kad Socialdemokratų darbo partija ir Tvarka ir Teisingumas stabdo koalicinį susitarimą su Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Čia detaliau dar pakalbėsim, turbūt jeigu spėsiu, aš perskaitysiu, bet man įdomu jūsų reakcija į šitą pranešimą. Tikėta, netikėta? Natūrali kažkas reakcija, jeigu mes paskelbėme, kad atidarome derybas, tai kita pusė automatiškai, taip ir vakar kalbėjome ir šiandien, kad jeigu jau yra derybos, tai turi derėtis ir kita pusė, tai kita pusė irgi pasakė savo, kad pradedame nuo švaraus lapo ir tos derybos tarp partijų pirmininkų turi prasidėti vykti. Ar tai reiškia, kad ir nauja programa, ir nauji funkcijų pasiskirstimai, ir ministerijos, ir postai Seime? Galbūt ne visiškai nauja, bet manau, kad visi norės savo idėjų turėti ir programoje, tai reiškia, programa turėtų būti papildyta. Toliau dėl postų pasidalinimo, tai žinoma, kad taip, koalicija yra koalicija ir sutartis tai turėtų numatyti ir labai gerai, kad tos derybos gana iš anksto paskelbtos, prasideda ir iki tinkamo laiko reikia susiderėti. Tai jūs norite pasakyti, kad iš esmės grįžtama į normalų politinį procesą, kai iš tikrųjų sudaroma reali koalicija, ne pavyzdžiui, ten kokie tai tarp frakcijų susitarimai, kurie būdavo iki šiol Seime ir kai kurios frakcijos net ministerijų neturėjo, nors dalyvavo valdyme. Į tai einama, taip, iš esmės. Einama į tai, frakcijų koalicija tai irgi yra normali veikla, kadangi tokia statute numatyta ir tokia ir buvo daryta. Pagal tai, kaip susitarė darydami frakcijų koaliciją partijų pirmininkai, tai buvo irgi kitas dalykas, tai galbūt buvo mažiau derėtasi ir tiesiog kaip testinumas užimtas, nes tarkime, socdarbiečių frakcija tai turi pakankamai daug postų ir šiandien, tai tikrai jie nenorės turbūt prarasti jų. Seime. Taip, ministerijose jie praktiškai neturi. Ministerijose praktiškai neturi, taip. Tai normalu, kad pasidalinti valdžią, norint sudaryti koaliciją, reikės. O kaip jūs manot, dabar Gediminas Kirkilas jau spėjau perskaityti, jo toks yra teiginys, valdančiosios koalicijos šiuo metu nėra. Jūs tam pritartumėt, kad nėra šiuo metu valdančiosios koalicijos? Tai turbūt rytoj balsavimos ir matysis formaliai. Taip, jeigu jie paskelbė, kad jie nebedalyvauja koalicijoje, iki susiderėsim iš naujo, tai reikėtų turbūt konstatuoti, kad tai yra mažumos vyriausybė šiuo momentu. Mhm. Bet žinoma, kad mes tą palaikymą ir derėdamėsi turbūt tikėsimės jo ir kaip bendradarbiavimo taip norėtume ir bendradarbiauti. Tai, kas vakar vyko, jūs dalyvavote turbūt, ar ne, frakcijos posėdėje vakare. Tie keturi derybininkai, kurie buvo paskirti nuo valstiečių, 4+2. Ir Ramūnas Karbauskis vakar neatskleidė tų pavardžių. Iš ko čia paslaptis daroma? Čia yra problema pasakyti, kas tie derybininkai? Gal dabar jau galima pasakyti? Aš nežinau, žinot, aš nesu įpareigotas ne frakcijos narys, skelbti frakcijos žinių, tai būtų lyg tai nešimas informacijos, kurios gal frakcija nenori skelbti, tai... Tai nieko ten paslaptingo nėra, aišku, kad visi iš to paties, iš aktyvo. Turbūt, aš iš vis nesuprantu, kur čia paslaptis, tiek, kodėl nepasakoma. Bet turbūt turėtume grįžti prie to, kad pagrindiniai derybininkai tai turi būti premjeras, partijos pirmininkas, kitų partijų pirmininkai, tai yra tarp partijų koalicijos daromos ir todėl ne tiek svarbu, kas užsims techninę dalimi arba techninę pusę, o politinė pusė vis tiek bus pas lyderius. Aš gal kitaip paklausiu, aš šiandien irgi skambinėjau jūsų kolegom, politikam į Seimą. Man buvo paminėtos tokios pavardės. Jarutis, Tomilinas, Norkienė ir Burokienė. O sakot paslaptis. Tai aš jūsų klausiu, nes aš oficialiai neturiu patvirtinimo, man tik pasakė neoficialiai. Tai aš jums oficialiai nepatvirtinsiu, nežinau, ar yra kur nors užprotokoluota, bet aš galiu sakyti, kad tas žmogus nemelavo jums. Pataikyta, ar ne? Pataikyta. +2 Karbauskis su Skverneliu. Aš visakyčiau, kad 2+4 turėtų būti. 2+4. Ir taip reikėtų kalbėti, kad yra žmonės, pagrindiniai turi būti partijų vadovai, čia kitaip ir būti negalėtų. Mhm. Dabar eina kalba turbūt apie, gal vakar jau buvo kalbėti irgi, kiek galit pasakyti, kiek ministerijų, pavyzdžiui, valstiečiai galėtų, sakykime, leisti ar užleisti koalicijos partnerio, kad jie galėtų irgi savo programas įgyvendinti ir būtų atsakingi už atitinkamas rytis. Tam, kad būtų susiderėta, reikia derėtis. Reikia, kad vieni kitiem teiktų siūlymus, ko mes norime, pageidavimus ir siūlymus. Ir jie turi būti sutapatinti. Va tam
ir bus sudarytos, manau, grupės arba patys pirmininkai susikalbės. Vakar tokių vakar gairių nebuvo. Kažkokių, tai, ne, kad vakar, štai čia nebuvo. Galim, sakykime, apie šitą teritoriją kalbėtis, šitos teritorijos tikrai neužleidžiam. Nebuvo, iš esmės nebuvo apie tai kalbos. Mm. O šios dienos, tai nuo ko mes pradėjom, jūs užklupo netikėtai, ar jūs jau kažką girdėjote, žinojote, kad Kirkilas kiti būtent šiandien tai pareikš? Aš vakar ir frakcijoje kalbėdamas minėjau, kad mes dabar turime frakcijų koaliciją ir ją puoselėti turėtume, o kada paskelbėme, kad atidarome derybas, tai natūralu, kad kita pusė ir sako, kad taip, mes priimam jūsų pasiūlytas. Signalų jau kažkokių buvo, pasiūlytas derybas. Aš suprantu, jūs neužkluptas netikėtai šią žinę. Tai nesignalų, bet aš natūraliai įsivaizdavau, kad jeigu mes pasiūlome derybas, tai ir norės derybų. Tai normalu. Bet vakar buvo iš valstiečių žinia, bent jau iš Ramūno Karbauskio, kad programos nejudinam, nebent papildom. Taip. O dėl ministerijų ten ar pozicijų Seime galime derėtis. Manau, kad tai ir dabar programa bus tik papildoma, o ne tai, kad ji kažkaip tai keičiama, kadangi vis tiek ta programa yra testinė ir ta programa buvo priimtina 2,5 metų ir likę 1,5 metų, tai jos pagrindu taip, o tą, ką norės kitos partijos įdėti kaip savo programinius kažkokius tai siekinius, tai žinoma, kad į tai turi būti atsižvelgta, nes ta programa turi tapti bendra. Suprantu, kad kalbam apie tas pačias, ar ne, Lenkai, socialdarbiečiai ir tvarka teisingumas. Ar dar galvojam apie daugiau? Kalbama apie šias tris partijas, o dar galvojame, kad telkti žmonės iš mišriosios grupės, kurie galbūt buvo išėję iš mūsų, su kuriais galima kalbėtis, pasibaigė prezidentiniai rinkimai, tai gal pasibaigė kažkurios aistros, atlėgo. Aistros, ambicijos ir tiesiog gal žmonės nori tęsti savo veiklas. Ar aš teisingai supratau, kad tai yra buvę jūsų kolegos, tas pats Mindaugas Puidokas, Povilas Rupšys, Justas Džiugelis, nu tiesa, Džiugelis jau išėjo pas konservatorius, jo, bet tie, kurie mišrioj grupėje, Matelis. Žinote, gal neminėkime pavardžių, kol su jais yra nekalbėta. Mes čia galime tik tai svajoti, vat kaip jūs pasakėte, tas pavardės, taip aš irgi galvočiau, kad apie visus juos galima būtų kalbėti, galvoti to žmonės, bet reikia ir su jais kalbėtis, ir kad jie būtų kalbinami, ir kad jie patys norėtų. O tai, ką Gabrielius Landsbergis kalba, kad yra apie 15 valstiečių frakcijos narių, kurie galimai svarsto ten ar savo frakcijas kurt, ar išeit galbūt į kitas frakcijas, ką jūs apie tai žinote? Aš manau, kad tai Gabrielius Landsbergio pasvarstymai. Jūs negalite to patvirtinti, tikrai jūsų tokios žinios nėra pasiekusios. Aš manau, kad aš tą žinočiau, jeigu būtų tokie pasvarstymai, bet visada išorė nori žinoti daugiau, negu kad mes matome viduje, tai to nėra. Nu, išorė kartais kalba taip, kaip norėtų, kad būtų. Gali būti taip. Taip, irgi taip, ypač politikoje tas būdinga. O sakykit, jūs esat sakęs, kad Mindaugui Puidokui visada yra kelias atgal. Mindaugas Puidokas šitoje studijoje dar kampanijos metu sakė, kad kelias atgal yra nebent kaip kažkokia tai bendradarbiavimas, nes jis kūrė savo partiją. Tai gal vėl pasikeitė jo pozicija jūsų žiniau, jeigu jis minimas tarptų galimai grįžtančių į frakciją? Ar gal, jis vis tik kūrė partiją? Žinot, gal kūrė įvaizdį. Partija, kaip ten pavyks, gal pavyks, nežinau, gal padarys ką nors, bet aš tai linkėčiau nuosekliau dirbti ir būti pastovesniu, o ne taip blaškomas vėjo. Aš suprantu, jūs jam atleistumėt paklydimus ir priimtumėt atgal į glėbį, taip sakant, šeimos valstiečių. Nu, jo, mes gyvename vienas nuo kito nelabai toli, tai mes galime sakyti kaip kaimynai per keletą kilometrų. Tai to labiau. Bet aš tiesą nebuvę nei vienas pas kitą svečiuose niekada. Gera tai, proga pakviesti. Gera proga, bet kokiu atveju turėtų pats Mindaugas irgi to norėti ir sakyti, ką jis toliau galvoja, kaip jis galvoja toliau dirbti su partija. Tai, ir žinoma, partijos frakcija taip pat turėtų norėti, kad jis grįžtų. Tai čia, žinot, vien mano pagalvojimo tai neužtenka. Grįžtant prie rinkimų, jūsų nesimatė valstiečių štabe, gal kameros tuo metu gal buvo kur už kokios kolonos pasislėpęs. Apie paskutinius kalbos taip, rinkimus. Apie paskutinius Europos parlamento. Ar jūs buvot toje kavinėje? Ne, nebuvau. O kur jūs sutikote rezultatus, kur laukėte? Namuose. Kodėl nevažiavote į ten, kur frakcija rinkosi, kur partiečiai rinkosi? Kad nebuvo tokio ir aktualumo ten važiuoti. Nu, kam buvo patogu, tas važiavo. Žinot, aš turėjau kitų rūpesčių, tai užsiėmiau kitais. Kaip priėmėte rezultatus? Kaip,
kaip galite jos pakomentuoti? Turėjo tam tikrų turbūt prognozių, lūkesčių ir sulaukėte rezultatų, tai kaip jie jūs? Aš tikėjau, kad dvi vietas iškovosime, vėliausi, kad galbūt bus trys vietos, bet išėjo jos tik tai dvi. Tai manau, kad tie lūkesčiai atitiko tokią vidinę prognozę. O Šarūno Marčiulionio vakarykštis sprendimas jūs nustebino, jūs irgi kažką gal jautėte, žinojote, kad jis pasitrauks? Nejaučiau, nežinojau. Ar jį vertė galbūt pasitraukti? Ir tokių nebuvo kalbų, bet aš galvojau, kad jeigu taip įvyktų, tai aš tam veiksmui būčiau pritaręs ir iš anksčiau. Bet nu įvyko ir manau, kad įvyko pozityvus dalykas. Jūs turite omeny, kad būtumėt pritaręs anksčiau dar iki rinkimų? Ar jo, kad visai sąraše nebūtų jo buvę? Žinot, aš neturėjau nei progos, nei garbės balsuoti už jį, kad jis atsirastų sąraše. Man buvo tokia netikėta naujiena jo atėjimas, kadangi taryba sprendžia, o aš nesu tarybos narys. Tai jo tas atėjimas buvo toks įvairiai vertinamas ir kada jo išėjimas dabar vėl įvairiai vertinamas, tai manau, kad jis pasielgė... Manau, kad garbingai ir mes turime atstovaujantį žmogų aukštesnės kompetencijos ir didesnės politinės patirties. Jūs esat, sakote, nesat tarybos narys, tai jūs valdybos gal narys? Ne, aš negaliu būti valdymo organuose, kad užimdamas Seimo pirmininko poziciją. O tai, kad, aš suprantu, Šarūno Marčiulionio korta buvo Ramūno Karbauskio įjimas, jeigu aš gerai informuotas. Čia jo tiesiog tai, sprendimas buvo, kad patraukti sąrašą aukštyn per populiarias pavardes. Ar kažkaip kitaip? Yra tokia nuomonė, o aš jo neklausiu, ar tai buvo jo nuomonė, ar tai jo buvo sprendimas, bet tokia nuomonė yra. O jo sprendimas, likus 10 dienų iki pirmo turo pareikšti, kad jeigu pralaimėm išeinamą jo poziciją ir Skvernelis atsistatydina, su jumis buvo derintas? Ne, nebuvo. Jūs nustebino? Taip. Ką jūs tuo metu pagalvojat? Aš ne tik pagalvojau, bet pasakiau, kad mes esam įsipareigoję 4 metams ir mūsų darbo tęstinumas turi būti užtikrintas. Ir po to pritarė visa frakcija tokiai pozicijai. Jūs sužinojote apie tą poziciją iš viešosios erdvės? Taip. Ir jūs iš viešosios erdvės? Taip, taip, nu, bet taip. Aš nesu partijos narys. Bet aš kodėl klausiu jūsų, nes kiek man čia pavyko aiškintis, tai ir komunikacijos vadovas nežinojo Skvernelio Skirmantas Malinauskas, ir Vytautas Bakas nežinojo, kiek man neoficialiai žinoma, ir kad Malinauskas nežinojo, tai oficialiai žinoma, nes šitoj studijoje tą pasakė, ir tikėtina Saulius Skvernelis nežinojo arba bent jau nepritarė šitai pozicijai. Jūs galite tą temą, ką nors daugiau pasakyti, pavyzdžiui, apie Saulių Skvernelį? Aš, su jo buvo derinta? Aš pasakysiu tą temą savo nuomonę ir aš jau ją pasakiau, kad aš maniau ir manau, kad mes turime tęsti veiklas ir tai yra mūsų įsipareigojimas ir mes prie to įsipareigojimo grįžome. Ir iš tikrųjų jūsų pozicija buvo patvirtinta taryboje, ar ne, prieš antrą turą? Tarkime, aš nenorėjau jokios pozicijos kur nors tvirtinti, bet frakcijoje mes diskutavome taip, kad kiekvienas žmogus pasisakė. Ir iš visų pasisakiusių visi buvo už tai, kad mes turime tęsti veiklą. Bet tai, kas dabar mums žinoma, ar tai nerodo tam tikrų, na, ne visai, sakykime taip, draugiškų santykių viduje tarp pagrindinių asmenų šitos partijos, tarp premjero, tarp Seimo pirmininko, tarp kultūros komiteto pirmininko. Ar čia normalu jūsų manimu, kad, pavyzdžiui, jūs sužinote iš viešosios erdvės apie Karbauskio gana svarbų pareiškimą? Ir apie tai diskutavome tada tame posėdėje svarbiame, kur frakcijos nariai visi pasisakė ir specialiai norėjome, kad kiekvienas pasisakytų ir visi kalbėjo, daugelis kalbėjo skyrių vardu, tai ir skyrių vardu kalbėdami taip pat kalbėjo vieningai, kad mes neturime dėl ko trauktis ir neturime ir turime įsipareigojimus 4 metam, o ne 2. Bet kodėl tada pirmininkas taip elgėsi? Jūs turit paaiškinimą? Jūs vis tiek pažįstate jį seniai. Aš jį pažįstu, bet studentas jūsų buvo. Žinote, jis irgi turi teisę į nuomonę ir jis ją pasakė ir dabar turbūt supranta, kad ne visada pasako, kaip čia dabar kryptingai, teisingai arba tas sprendimas, ar jis teisingas buvo ar neteisingas, čia galime interpretuoti kaip nori. Jūs manote, kad jis suprato?
kad padarė klaidą. Aš nenoriu vertinti, suprato, nesuprato, žino, nežino, aš noriu vertinti faktus, kad tai buvo pasakyta, aš pasakiau, kad taip mes neturime sakyti ir ta diskusija, grįšiu vėl prie to paties, kad frakcija vis tik prie tos nuomonės, kad mes neturime trauktis. Ar buvo jūsų pasitarimuose įvairiais formatais frakcijoje, taryboje, ten, kur jūs dalyvaujate, be abejo, jūs tik apie tai galit kalbėti, analizuojamos galimos klaidos padarytos, jeigu iš vis klaidos buvo padarytos šitų rinkimų eigoje? Buvo analizuojama, bet aš manau, kad jau po fakto ieškoti ten kokių nors problemų ir kaltų yra nebetikslinga, nes tų rinkimų nepakartosi iš naujo, tai nėra ten prie ko ir sugrįžti. Čia gal ne tiek pakartosi rinkimų, aš labiau klausiu į ateitį žiūrint. Vis tiek, kai išanalizuoji klaidas, yra tikimybė jų nepakartoti, ar ne? Tai žinoma, kad analizuoja ir pamokas mokosi turbūt visi žmonės. Mm. O Sauliaus Skvernelio dabar vis tiek net nebejoju, kad jūs dažniau su juo bendraujat negu žurnalistais, nes dabar su žurnalistais minimaliai bendrauja. Jo kokia dabar pozicija, nes jinai tokia ir liko... bent jau man iki galo neaiški, jisai atsistatydins, ar jisai, reiškia, gražins įgaliojimus. Kaip jums žinoma šiai dienai? Įgaliojimus jis privalo pagal konstituciją gražinti, o dėl atsistatydinimo, tai tam ir buvo pasitikrinimas ir frakcijos slaptų balsavimų, ir partijos taryboje taip pat slaptų balsavimų. Visur jam buvo išreikštas pasitikėjimas ir kvietimas tęsti veiklas. Ir kol jis nepasakė ne, reiškia, tikimės, kad tos veiklos bus tęsimas, bet žinoma, kad Liepos 12 bus irgi reikšminga diena. O jo, vis tiek jis šiek tiek kalba, tarkim, tam pačiam rinkimų vakarą, jis buvo toj kaviniai, kur Marčiulionis, kaip suprantu, vadovauja, reiškia, jisai pasakė apie tai, kad jo planai nebūtinai sutaps su valstiečių planais. Kaip jūs suprantat šitą mintį ir aš nebejoju, jūs turite daugiau informacijos, ką tai galėtų reikšti? Nu, pasakyta ta mintis, nežinau kokiam kontekste, reikėtų čia atsiversti, žiūrėti arba jo paklausti, ką jis turėjo omeny. Mes čia dažnai bandome kitą dieną interpretuoti, ką vakar pasakė kažkas, tai turbūt reikia klausti šiandien ir šiandien aš su juo nekalbėjau, bet vakar kalbėjau ir užvakar kalbėjau ir aš prašiau jo nuomonės ir ar aš galiu tikėti, kad jis tęs veiklas, tai galiu jums pasakyti, kad aš galiu tikėti. Kad jis tęs veiklas? Kad jis tęs veiklas. O kaip su to žodžiu tada duotų trauktis? Tai jis, žodžio žmogus buvo net plakatuose Kaune su Matijošaičiu, kad remia žodžio žmogų, tai ir kaip tai, šita problema spręs? Buvo plakatas Guoga arė už visus, bet laukose aš jo nemačiau. Kažkas dabar juokauja, Guoga meluoja už visus, bet čia pajuokavimas be abejo, jo. Bet rimtai šnekant, kaip jisai žada išeiti iš šitos politinės aklavietės, kai jis davė žodį ir taip kelis kartus ir patvirtino po to dar. Taip, bet mes irgi davėme ir žodį, ir priesaiką, kad mes dirbsime Lietuvai. Tai manau, kad jeigu jo prašo ir frakcija, ir partijos taryba, ir nebejoju Seime dauguma, ir netgi opozicija ėmė girti kaip premjera, kad gerus darbus darė ir turi tęsti veiklą, tai, žinot, tos nuomonės jos visada, jos yra formuojamos ir gali keistis. Kitaip tariant, jeigu jisai jaus palaikymą ir jaus, taip sakant, na, tam tikrą vos neprašymą, kad pasiliktai, jisai turbūt galėtų tuo motivuodamas paaiškinti, kodėl jisai keičia žodį. Ir ne? Dalyvaudamas derybose dabar, jis nori užsitikrinti normalų darbą, normalią daugumą, tam, kad galėtų tęsti veiklą. Jisgi nesidera dėl kito premjero, jis derasi dėl savęs. Tai natūralu, kad toliau žmogus tęsia ir kad atsakomybės jausmas neprapuolė ir kad nori dirbti. Ir aš noriu, kad jis tikrai dirbtų ir toliau tęstų tą veiklą. Ir manau, kad daugelis Lietuvos žmonių taip pat supranta, kiek svarbių darbų yra padaryta premjerui vadovaujant vyriausybei ir kiek dar jų padaryti reikia ir kaip tęsti visas tas pradėtas reformas taip pat. Jums kas nors žinoma apie jo ambicijas tapti valstiečių sąjungos pirmininku, įstoti į partiją ir tapti pirmininku? Pasakysiu taip, kad demokratijos lygis per šituos rinkimus valstiečių ir partijoje, ir taryboje paaugo gerokai ir nebejoju, kad
bet kurie sprendimai bus priimami demokratiniu būdu. Tai niekas net nekvestionuoja dabar, kad kaip nors kitaip galima būtų daryti, kažką ten, jokių sąmokslo teorijų nebus, bet jeigu demokratiniai procesai lemtų kitaip, tai taip turi būti, bet paprastas dalykas, norint tapti, arba kaip šia, bevelijant tapti partijos pirmininku, reikėtų bent jau įstoti į partiją, bet tai yra ir jo sprendimai, tapti ar netapti Jūs partijos nariu. Jūs paragintumėt jį tai daryti? Aš nieko dabar nenorėčiau raginti. Aš manau, kad dabar mes turime procesą turėti stabilų. Tas stabilus procesas, tai yra nieko nekeičiant, derėti su kitomis partijomis. Užsitikrinti daugumą Seime, o po to partijos suvažiavimas, o šiandien jau taip pat yra žinutė, kad Liepos mėnesį bus eilinis partijos suvažiavimas, partijos suvažiavime ir vyks diskusijos apie tai, kokia partijos ateitis turi būti toliau. Jūs po pirmo turo viešai siūlėte Ramūnui Karbauskiui pasitikrinti pasitikėjimą. Jis vakar tą paliudijo, kad taryboje jis tą pasitikėjimą tikrins. Vis tik tikrins. Tai jis pats sakė antrame tarybos posėdėje prieš antrąjį turą, kad po trečių rinkimų suorganizuotojo taryboje, tai nežinau, kada valdyba tą tarybą paskelbs. Kai paskelbs tarybą, tai taryboje ir tada darbotvarkėje numatysim tos klausimus. Jūs patvirtinote, tiksliau patikslinote mano informaciją, kad nesate nei tarybos, nei valdybos narys, reiškia, jūs nebalsuosite, bet jis jūsų pasitikėjimą turi? Manau, kad mano vieno pasitikėjimo čia neužtenka. Reikia, kad pasitikėtų visi žmonės ir priklausys ir nuo šių dienų veiksmų. Viskas čia yra relatyvų. Bet jūs, tarp jūsų santykis darbinis? Tarp mūsų santykis darbinis. Geresnis negu iki 16 metų rinkimų ar blogesnis? Iki 16 metų rinkimų mes iš vis turėjom tokius nedarbinius santykius, mes tiesiog turėjom tokius visuomeninius santykius. Tai buvot vienoje partijoje kartu ir... Tai buvom vienoje partijoje kartu, turėjom kitokias veiklas ten, bet tai nebuvo Seimo veikla, dabar jinai yra kitokia. Gitanas Nausėda turi klausimų dviem ministram. Žemės ūkio ir socialinio apsaugos ir darbo. Jūs suprantate, kodėl jis gali jiem turėti klausimų? Ar jums tai keistai atrodo? Aš manau, kad jis gali turėti visiems ministram klausimų. Bet būtent išskiria šito du. Jis paminėjo, kad jiem turi daugiau klausimų. Manau, kad kalbėsi su visais ministrais. Bet žinoma, kad reikia, kad kalbėtųsi ir prezidentas, ir premjeras, nes tai yra bendru sutarimu tie žmonės teikiami ir tvirtinami, ir ta vyriausybė priklauso ne nuo vienasmenio sprendimo. Europos parlamento rinkimai jūsų požiūriu Europos mastu turiuomenį buvo nuogastaujama, kad tam tikros dešiniosios grupuotės užims daugiau pozicijų. Taip neatsitiko. Turbūt tai yra geras ženklas. Kaip jūs manote, kodėl vis tik prognozės nepasitvirtino? Kaip žmonės balsavo Europos parlamento rinkimuose, turint omeny, kad ir aktyvumas buvo Europos mastu bene didžiausias iki šiol. Donaldas Tuskas turbūt pasakė labai gerą diagnozę dėl to, kad Brexitas tai buvo skiepai nuo šito populizmo. Tai manau, kad tai yra gerai ir džiaugiuosi irgi taip pat, kad nepasiteisino. Sudarys turbūt didelę koaliciją. Ir populistų turbūt į valdymą Europos komisijos per daug nebus, arba iš vis gal nebus įsileista. Kaip jūs vertinate Dalios Grybauskaitės galimybės tolesniai Europos politiniai, taip sakant, politikoje? Užvakar spekuliuojama apie jos galimybę užimti ir vadovų tarybos poziciją, gal net ir komisijos pirmininko. Jūsų žiniomis jūs vis tiek bendraujate, susitinkate su Seimo pirmininkais Europos valstybių, manau, turite informacijos apie nuotaikas, jūsų vertinimų, jos perspektyvos. Tiek, kiek su Seimo pirmininkai susitinku, tai tas klausimas niekada nebuvo paliestas dėl vadovavimo vadovų tarybai. Ambicijų gali turėti, taip, kompetencija aiški, bet reikia, kad ir kiti norėtų to, arba kiti kviestų, tai tada galima apie tai kalbėti. Kol kas vyksta partijų derybos ir kada prezidentė vakar turbūt ir pasakė, kad ji nepartinė ir partijų derybose jos tiesiog nėra.
Jūs negirdėjote dėl kažkokių prašymų Lietuvai, kad galbūt paremti kažkokį kandidatą, tada ta šalis parems Lietuvos kandidatą? Nu, žinote, kaip vyksta iš tikrųjų tie dalykai. Šiuo atveju nieko negirdėjau. O pats, nu, turbūt keista būtų klausti, ar mes visi turbūt norėtume, kad jinai užimtų aukštą poziciją, nes tai iškart ir Lietuvos, Lietuvos vardo garsinimas. Jūs tikite, kad dabar yra iš tikrųjų unikali galimybė, nes ir jos kadencija baigėsi, ir Europoje postai perskirstomi, unikali galimybė Lietuvai, taip sakant, užšokti ant aukščiausio galbūt politinio posto Europoje? Taip, bet tai nepriklausys vien nuo Lietuvos. Tie sprendimai priimami daugelio šalių, bent jau daugumos šalių turi būti bendras sprendimas. Tai ar sugebėsime sukurti nuomonę tokią, kad taip būtų, bet visada tikėtis reikia geriausio. Gal jums jau žinoma, ką Lietuva siūlis vietoj Vytenio Andriukaičio rudenį Europos komisarus? Kokios pavardės yra minimos? Dar neminima pavardės. Ingrido Šimonytės, pavyzdžiui, neminima? Nebejoju, kad kadangi Seimas turės tvirtinti, tai tikrai Seimo dauguma nepatvirtintų. Šimonytės. Čia būtų ėjimas politinis, taip sakant, galvojant apie stiprėjančius konservatorius. Politinį ėjimą darėme su Kubiliumi, kada siūlėme į Europos tarybos generaliniu sekretoriumi ir labai daug stengiamės visur. Tai galbūt gerai, kad jo kompetencijos dabar kartu su juo iškeliauja į Europos parlamentą ir galės tą testinę veiklą užsiimti ten ir turbūt labai gerai, kad jis ten galės užsiimti. Tai dėl Ingrido Šimonytės kalbos nebuvo. Visai baigiant mūsų pokalbį, dar noriu pacituoti jums Ramūno Karbauskio. Na, jis, aš jau minėjau, jūs gal padėsit, kada jį atvesti ir šitą laidą, aš mielai jo tiesiai paklausiu, bet jis paprastai eina į tas laidas, kur matyt nesitiki nepatogių klausimų. Tai tiesiog priverstas pacituoti aš jį reiškia, jei naujasis prezidentas pertvarkytų prokuratūrą ir užtikrintų sistemos nepriklausomumą, Seime atsisakytume parlamentinių tyrimų komisijų. Nu, žinote tą jo mintį. Kaip jums tokia, vat, kaip čia pasakyt, mainai tokie su naujoju prezidentu? Kaip atrodo? Aš jo žiūrėčiau ne kaip į mainus, o kaip į normalią praktiką, gerinant struktūrų veiklą, bet žinoma, kad įstatymų ir konstitucijos rėmose. Taip, kaip prezidentė maždaug reagavo. Žinoma, kad taip. Jinai tiesiog reagavo šiek tiek aštriau, kad yra kišimasis į nepriklausomą prokuratūros veiklą. Tai prezidentė iškart nustatė, kad tai yra jau liktai peržengta riba, bet aš manau, kad niekas nenori peržengti nei konstitucijos, nei įstatymų ribų. Tose ribose veikti yra teisėta ir teisinga. Ačiū labai už pokalbį, ačiū visiems žiūrėjusim. Šią laidą galite matyti Alfa LT portale bei portalo Facebook'e. Iki susitikimų kitą savaitę. Atsiprašau, rytoj turime laidą, tai rytoj dar pranešime, kas bus eteryje. Iki.